Šiame įraše trumpai pristatysiu Jums įmonę UAB informacinės konsultacijas, teikiamas paslaugas, procesų valdymą ir procesų valdymui skirtą įrankį Adonis. Įmonė informacinės konsultacijos turi jau daugiau kaip 22 metų patirtį ir specializuojasi informacinių technologijų konsultacijų bei procesų valdymo konsultacijų sritise. Turime klientų tiek iš verslo, tiek iš viešojo sektoriaus organizacijų. Komandą sudaro patyrę ilgametę ir patirtį turintys ekspertai. Procesų valdymo konsultacijos apima procesų valdymo mokymus, BPMN mokymus, mokymus skirtus Adonis sistemos vartotojams. Taip pat turime sukūrę procesų valdymo modelį, kuris padeda organizacijoms sustruktūruotai susidėlioti savo procesų architektūrą. Tai teikiame paslaugą sudaryti pilotinę procesų architektūrą organizacijoje ir įtraukti komandą į procesų valdymą ir į architektūros plėtojimą. Taip pat teikiame Adonis 5L ir BPMN konsultacijas, kai kuriais atvejais padedame spręsti tam tikras specifines organizacijos problemas, pavyzdžiui, susijusias su klientų aptarnavimu, asortimento valdymu ar sandėlio valdymu, gamybos procesais. Padedame susikurti procesų rodiklių sistemą ir susijęti procesų matavimą su procesais ir, žinoma, konsultuojame dėl Adonis produkto licenzijavimo, kainų, skirtingo tipo vartotojų ir įvairiais kitais klausimais. Proceso valdymo įrankis Adonis leidžia ne vien tik tai modeliuoti procesų diagramas, bet ir susikurti procesų architektūrą, žemėlapį, matyti visą procesų hierarchiją. Taip pat prie procesų galima pridėti ir informaciją susijusią su įmonės organizacinė struktūra, tai matyti, kokios rolės, kokios pareigybės dalyvauja kokiuose procesuose, matyti procesų savininkystę, atsakingus asmenis. Taip pat prie procesų galima pridėti ir informacinės sistemas, matyti, kokiuose procesuose kokie įrankiai, kokios sistemos yra naudojamos ir taikomos, susijęti procesų architektūrą su rodikliais, su rizikomis ir taip pat galima papildyti visą procesų informaciją įvairiausiamis instrukcijomis, šablonais ir kita dokumentacija. Adonis įrankis gali padėti aiškiau matyti funkcijas ir atsakomybės organizacijos viduje, naudoti su dokumentuotus procesus sklandžiai apmokyti ir įtraukti naujus darbuotojus organizacijoje, taip pat išsaugoti žinias išeinant ilgamečiams darbuotojams. Taip pat procesų dokumentacija gali pasitarnauti ir būti naudojama valdant pokyčius organizacijoje, tai keičiantis procesams, visa informacija, visi susitarimai yra fiksuojami vienoje vietoje ir galima patogiai ir paprastai komunikuoti įvairius pakeitimus įmonės darbuotojams. Taip pat šis įrankis skirtas procesų tobulinimui, analizai, tai galima šiuo įrankiu naudojantis atrasti švaistymus, pagerinimus procesuose, standartizuoti juos ir turėti interaktyvę žinių bazę vienoje vietoje su visais organizacijos procesais. Procesų architektūra pagal 5L procesų architektūros modelį yra skirstoma į dvi grupės - pagrindinės vertės procesus ir palaikančius procesus. Kiekvienoje iš tų grupių yra 5 lygiai, pradedant nuo verslo, skaidant smulkiau procesų sritis, scenarijus, procesus, kurie jau turi BPMN diagramas,
kuriuose matomos veiklos arba kitaip procesų žingsniai. Tai Adonis įrankis leidžia visą šią architektūrą vizualizuoti ir interaktyviai valdyti vienoje vietoje, sistemoje. Be abejo, galima Adonyje turėti ir kitokias tas architektūras, bet mes rekomenduojame naudoti būtent 5L procesų architektūros modelį. Adonis produktas yra BOC Group austrų organizacijos sukurtas produktas skirtas būtent procesų valdymui. Jisai veikia online per naršyklę, organizacija įsigijusi licencijas gauna individualią nuorodą, per kurią gali vardiniais vartotojais jungtis ir naudotis sistema. Tai pačiame įrankyje galima turėti visą procesų architektūrą, interaktyviai po ją naviguoti, nuo tokio bendro organizacijos vaizdo iki detalių aprašymų proceso diagramoje. Taip pat yra galimybė modeliuoti procesų sekos diagramas, kuriuose yra atvaizduojami tam tikri atvejai aktualūs organizacijai. Tai kaip pavyzdys šioje skaidrėje yra nuosekliai atvaizduoti procesai į vieną seką, kurie yra reikalingi nuo naujo darbuotojo atrankos, jo įdarbinimo ir apmokymo. Tai tokioje procesų sekos diagramoje mes matome visus procesus iš skirtingų architektūros sričių, kurie yra reikalingi norint pasamdyti darbuotoją, įdarbinti ir apmokyti. Pačioje PPMN diagramoje galime matyti ir papildomus elementus, tai fiksuoti įvairius pokyčio poreikius, susijęti žingsnius proceso su tam tikrom sistemom įrankiais, pridėti dokumentus arba įkelti nuorodas į tam tikrus dokumentus, susijęti procesus su rizikomis, įkelti papildomus veiklų aprašymus, priskirti vykdytojus. Adonis taip pat leidžia sudaryti rodiklių, rizikų, sistemų ir įrankių struktūras. Tai galima pasidaryti rizikų medį, rodiklių medį, matyti, kokie organizacijoje yra rodikliai, tikslai, nuo strateginių tikslų iki proceso rodiklių, su jo atsakomybėmis, kas už tos rodiklius yra atsakingi, kokios yra siektinos ir faktinės rodiklių reikšmės. Adonis leidžia susikurti įvairias duomenų lenteles, kurios atvaizduoja informaciją iš organizacijos duomenų Adonis sistemoje. Tai kaip pavyzdys šioje skaidrėje matome, kokios sistemos, kokiuose procesuose ir kokiuose procesų žingsniuose yra naudojamos. Tai ši matrica pateikia aktualius tai dienai duomenis, kurie yra užfiksuoti procesuose. Atnaujinus informaciją procese, šioje duomenų lentelėje pasikeistų taip pat informacija. Tai įvairiausias tas duomenų lenteles, matricas ir kitokius atvaizdavimus galima susikurti patiems, priklausomai nuo to, ką norite matyti iš savo turimų duomenų Adonis sistemoje. 17 Adonis versija jau turi ir išmanų dirbtinio intelekto asistentą, kuris leidžia padėti vartotojams procesų kūrime. Galima įrašius užklausą gauti sumodeliuotą pirminį procesų juodraštį. Taip pat yra funkcionalumas skirtas proceso analizei. Galima užduoti dirbtiniui intelektui klausimus apie savo turimą sumodeliuotą procesą, kaip galima jį galbūt pagerinti, kaip suefektyvinti. Ir taip pat vartotojai, skaitytojai taip pat gali naudotis dirbtinio intelekto asistentu, siekdami suprasti patį procesą, jo aprašymą, paklausti,
kokia yra, pavyzdžiui, to darbuotojo veiksmai, kokie yra tame procese, ką jis turi tiksliai atlikti, apie ką tas procesas yra ir panašiai. Taip pat yra galimybė naudoti ir supaprastintą modeliavimą, Process Drafter funkcionalumą, kuris leidžia sukurti proceso diagramą, net ir neturint BPMN žinių ir gebėjimų. Tai tiesiog toks interaktyvus vedlys padeda sumodeliuoti procesą, įrašant į tam tikrą šabloną informaciją ir pateikiant vėliau jau vizualiai BPMN diagramą. Papildomas Adonis papildinys procesų simuliacijoms atlikti leidžia modeliuoti, kaip procesai veikia realiame gyvenime, testuoti, kas būtų, jeigu būtų situacijas, įvertinti, kiek laiko ir išteklių reikia procesams vykdyti, identifikuoti silpnasias proceso vietas, optimizuoti procesus remiantis simulacijos rezultatais. Tai šią informaciją galima naudoti resursų planavimui, modeliuoti darbuotojų apkrovas, paskirstimą, įsivertinti prieš atliekant tam tikrus pokyčius ir priimti duomenimis grįstus sprendimus. Yra 3 tipų Adonis naudotojai, tai administratoriai, kurie tvarko įrankio aplinką ir įvairius bendrus nustatymus bei prieigos teises vartotojams, ir naudotojai, useriai, kurie modeliuoja, naudoja visas Adonis funkcijas, gali kurti procesų architektūrą, modeliuoti procesų diagramas, kurti duomenų lenteles, tvarkyti visą Adonyje esančią informaciją, bei skaitytojai, kurie gali visą informaciją matyti, skaityti, susipažinti ir taip pat gali komentuoti, tačiau negali koreguoti pačių procesų. Prisijungimui prie Adonis reikalinga interneto naršyklė. Kiekvienas vartotojas jungiasi su savo prisijungimo vardu ir slaptažodžiu. Prisijungus galima pasirinkti norimą aplinką. Ir matosi pagrindinis Adonis procesų valdymo įrankio langas. Pirmiausia, parodysiu, kaip galima peržiūrėti procesų architektūrą. Tai čia turime pirmo, antro lygio procesų architektūros vaizdą. Matome vieną verslą, verslo konsultavimo paslaugos ir palaikančius procesus. Tiek versle, tiek palaikančių procesų grupėje yra tam tikros sritys. Ir norimą sritį galima paspausti ir išsiskleisti ir pamatyti detalesnį informaciją. Tai atsidarykime į paslaugų teikimą. Čia matom srities pavadinimą, scenarijus, tai yra 3 lygmenį, ir procesus, 4 lygmenį. 4 lygio procesą galima irgi atsidaryti ir peržiūrėti jau BPMN diagramą. Čia mes matom proceso diagramą, galima prisiartinti vaizdą, atitolinti. Šiuo atveju procesas yra sumodeliuotas vertikaliai, nenaudojant plaukimo takelių, tačiau plaukimo takelius galima naudoti. Ir čia mes turime procesų pradžią, gauti pasiūlymai ir proceso rezultatas, sprendimas dėl jas demonstracijų ir rekomendacinių vizitų. Toliau diagramoje yra proceso žingsniai, tarpiniai įvykiai, gali būti naudojami vartai ir kiti BPMN elementai. Papildomai, ką mes dar čia turim, kad prie kiekvieno žingsnio yra priskirta rolė. Tai šiuo atveju proceso vykdytojas yra projektų vadovas, kito žingsnio vykdytojas yra pardavėjas. Taip pat galime matyti, kokios sistemos yra naudojamos procese. Tai pirmame žingsnyje naudojamas Excelis, antrame žingsnyje Outlook emailas, vėliau kalendorius, Teamsų skambučiai ir panašiai.
Ir raidelė dešinėje viršuje rodo, kad žingsnis turi papildomą aprašymą, tai norint peržiūrėti jį, galima 2 kartus paspausti ant veiklos ir description lauke matyti papildomą komentarą. Tai description laukas yra laisvas, galima įrašyti papildomą tekstą, naudoti bullet pointus, numeruoti ir keisti šriftą ir panašiai. Šita ikonėlė, dokumento ikonėlė dešinėje viršuje rodo, kad prie žingsnio yra pridėta papildoma dokumentacija, tai gali būti įkeltas arba failas, arba pridėta nuoroda į kažkokį tai dokumentą, kuris yra patalpintas galbūt dokumentų valdymo sistemoje, ar SharePoint, ar kažkur kitur, kur galima pasiekti per nuorodą. Tai paspaudus galiu atidaryti, šiuo atveju per nuorodą, kadangi pridėtas failas, galima pasižiūrėti pirminio pasiūlymo vertinimo ataskaitos šabloną. Daugiau pačioje diagramoje taip pat yra galimybių pridėti įvairių papildomų dalykų, tai pavyzdžiui nurodyti riziką, tai šiuo atveju yra priskirta prie konkretaus proceso žingsnio rizika vėlavimui projekto etapuose, yra matomas aprašymas tos rizikos, parodyta iš kokios rizikų grupės ši rizika yra, taip pat kas yra už ją atsakingas. Galima nurodyti atvirus klausimus, tai tas klaustukas taip pat rodo, jog yra atvirų klausimų. Tai atviri klausimai naudojami norint pasižymėti tam tikrus probleminės vietas, spręstinus galbūt klausimus susijusius su šituo procesu ir šituo žingsniu. Tai kaip pavyzdys, kiek daugiausiai tiekėjų kviečiame, galbūt nėra suderinta, tai galima tokį klausimą įsidėti, susiplanuoti veiksmą, ką reikia atlikti norint išspręsti tą klausimą, priskirti atsakingą vartotoją ir nurodyti terminą. Jeigu yra jau planų kažkokių konkrečių, kad procese bus atliekami tam tikri pakeitimai, kurie galbūt suplanuoti yra netolimoje ateityje, juos taip pat galima vizualiai atvaizduoti štai tokiu oranžiniu simboliu ir detaliau aprašyti changes dalyje. Tai šiuo atveju pavyzdyje mes turime žingsnį pravesti pirminį pasiūlymo aptarimą su tiekėju ir esam pažymėję pokytį, jog planuojama sukurti aptarimo scenarijaus standartą. Vartotojai, kurie skaito proceso diagramą, taip pat turi galimybę rašyti komentarus, tai kiekvienoje diagramoje viršuje dešinėje rasite komentarų funkcionalumą. Išsiskleidus papildomą meniu galima spausti rašyti naują komentarą arba peržiūrėti prieš tai parašytus komentarus. Tai komentarus galima priskirti bendrai visam procesui arba nurodyti specifinę proceso vietą, pavyzdžiui, pradžios įvykį pasirinkti ar kažkurį iš žingsnių. Ir tiesiog laisvu tekstu įrašyti savo pasiūlymą ar klausimą susijusiu su peržiūrimo procesu. Į parašytus komentarus galima atsakyti, reaguoti, galima užtaginti kitą vartotoją, galima pažymėti, kad komentaras yra išspręstas, jį galbūt buvo atsižvelgta ar papildytas aprašymas ar tiesiog atsakyta į užduotą klausimą. Ir taip pat visi vartotojai gali matyti komentarus, jie yra vieši, gali juos atsakyti, sureaguoti, galima papildomai valdyti nustatymus, kas gauna pranešimus elektroniniu paštu dėl naujų komentarų konkrečiame procese. Tai dažniausiai procesų savininkai turi atsakomybę reaguoti į tuos komentarus,
todėl jie ir gauna tokius pranešimus, kad yra kažkoks naujas komentaras jų procese. Adonyje taip pat galite susimodeliuoti procesų sekos diagramas, kurios atspindi tam tikrą procesų seką aktualią jūsų organizacijai. Tai kaip pavyzdys, galima sudėti į vieną diagramą visus procesus, kurie yra reikalingi nuo pardavimo šanso iki pasiruošimo paslaugų verslui teikimo. Tai šiuo atveju plaukimo takeliuose mes turime sričių pavadinimus ir kiekviename takelyje nuosekliai nuo pradžios iki pabaigos yra sudėti procesai, kurie reikalingi atlikti būtent šiame kontekste. Tai jokių kitų elementų tokiuose diagramose nenaudojam, tai yra tik tai procesai, matosi jų pavadinimai ir eilės tvarka. Kai kas gali vykti paraleliai, bet turime nuoseklę seką nuo pradžios iki pabaigos. Ir iš šios diagramos mes galime paspausti ir atsidaryti detaliau peržiūrėti jau BPMN diagramą. Norint susipažinti su detalesne informacija apie roles, galima pasinaudoti įžvalgų funkcionalumu. Pasirinkus dominančią procesų rolę, pavyzdžiui, pardavėjas, spaudžiam Insights ikoną ir Adonis pateikia visą susijusią su pardavėju informaciją. Tai čia mes galime matyti, kad pardavėjas dalyvauja 7 procesuose, galime išsiskleisti ir matyti lentelę, kad yra atsakingas taip pat pardavėjas už vieną rodiklį, projektų pelningumas, yra priskirta pardavėjo rolė tam tikrom pareigybėm. Ir taip pat galima matyti visus žingsnius, tai iš viso 60 žingsnių, kurie yra skirtingose procesuose, už kuriuos yra atsakingas pardavėjas. Tai iš šios įžvalgų lentelės taip pat galima nunaviguoti į norimą procesą. Jeigu, pavyzdžiui, matome, kad pardavėjas dalyvauja atliekant žingsnį apibrėžti kampanijos veiklas, ir tai yra žingsnis iš proceso nustatyti pardavimo šansą rinkoje, mes galime paspausti ir mums Adonis pateiks būtent šį procesą, kuriame matom yra daug veiksmų, kuriuos atlieka pardavėjas. Adonyje jūs galite ne tik susidaryti procesų architektūrą, bet ir susikurti rizikų struktūrą, rodiklių struktūrą bei identifikuoti ir sugrupuoti naudojamas sistemas ir kitus įrankius. Tai galime pažiūrėti pavyzdį, kaip atrodo rizikų struktūra. Tai rizikas galima grupuoti, vizualiai pateikti visą rizikų sąrašą tokiu hierarchiškai atvaizduoti ir parodyti. Tai aukščiausias lygmuo šiuo atveju yra veiklos rizikos, skirstoma į 3 grupes - projektų valdymo rizikos, žmogiškų išteklių rizikos, konsultacijų kokybės rizikos ir kiekviena iš grupių galima priskirti jau konkrečias rizikas. Taip pat kiekviena rizika gali turėti savo detalesnį aprašymą, tai turi kortelę, joje matome pavadinimą, galima pridėti papildomą aprašymą, matyti sąsają, iš kurios grupės ta rizika yra ir nurodyti už riziką atsakingą asmenį. Priskyrus rizikas prie procesų, susiejus jas su procesais, galime pasidaryti duomenų lentelę, kurioje matysime vaizdą, kaip rizikos siejasi su mūsų procesų architektūra. Tai šitame pavyzdyje matome, kad procese parengti vystymo ir veiksmų planą yra susieta rizika, fiksuoto biudžeto projekto rizika. Vėlavimai projekto etapuose yra rizika susijusi su procesu parengti sutarties projektą pagal keliamus reikalavimus.
Jeigu norėtumėm susidaryti rodiklių struktūrą, ji galėtų atrodyti panašiai taip. Tai čia turime tikslus, jų gali būti irgi keli lygiai, šiuo atveju tik tai vieno lygmens tikslus turime ir jau turim konkrečius KPI-sus, rodiklius priskirtus kiekvienam tam tikslui. Tai rodikliai taip pat ir tikslai turi savo korteles, gali būti detaliau aprašyti. Tai kaip pavyzdys projektų pelningumas, galima suteikti papildomą aprašymą, priskirti atsakingus asmenis ir nurodyti detalesnę informaciją apie siektiną reikšmę, įvesti taip pat ir faktinę reikšmę, nustatyti, kokiu periodiškumu yra matuojamas rodiklis, kokia yra jo tolerancija. Ir taip pat matomi yra visi įrašai faktinių reikšmių su datomis laike, jeigu jie yra vedami į addons. Paspaudus ant Insights taip pat pateikiama yra informacija, su kuo dar yra susijęs šitas rodiklis, tai šiuo atveju yra susijęs su procesu pateikti pasiūlymą privataus sektoriaus klientui. Yra priskirtos 2 rolės prie šito rodiklio ir taip pat konkretus sistemos vartotojas. Jeigu norime pamatyti daugiau duomenų apie sąsajas visų rodiklių su procesais, irgi galima pasidaryti įvairiausių ataskaitų lentelių. Tai kaip vienas iš pavyzdžių būtų tokia matrica, kurioje mes galim matyti, su kokiais procesais, kokiomis sritimis, kokie tikslai ir rodikliai yra susiję. Tai atlikti pirminį pasiūlymo vertinimo procesą turime, kuris siejasi su rodikliu klientų rekomendavimo indekso, NPS rodikliu ir jisai yra susijęs su tikslu pasiekti aukštą klientų pasitenkinimo lygį. Tai tokiu principu galima pasidaryti ir matyti bendrą organizacijos vaizdą, kaip rodikliai siejasi su procesais ar procesų sritimis. Ir paskutinė dalis yra sistemos ir įrankiai. Tai juos taip pat galima struktūruoti, vizualizuoti, suskirstyti, išskaidyti sistemą iki netgi funkcionalumų tam tikrų. Tai kaip pavyzdys turim Microsoft Office 365 ir turim tam tikras atskiras dalis, e-mailą, kalendorių, Teamsus, Teamsų chatą, skambučius ir panašiai. Ir taip pat galime priskirti kiekvienai tai sistemai atsakingą asmenį, nurodyti, pridėti kažkokios papildomos informacijos ir per Insights taip pat matyti, kur ta sistema yra naudojama. Taip kaip pavyzdys Outlook'o e-mailas yra iš viso 128 užduotyse skirtingose procesuose. Čia galima matyti visą sąrašą, paspausti ant dominančios veiklos ir matom, kad Adonis netgi pažymi tą veiklą procese, kurioje Outlook'o e-mailas yra paminėtas. Tai su sistemomis lygiai taip pat galima pasidaryti duomenų lenteles. Kaip pavyzdį parodysiu sistemos procesų žingsniuose. Tai šioje lentelėje Adonis pateiks visą informaciją iš visos procesų architektūros susietą su visais įrankiais, visomis sistemomis. Ir čia mes matom proceso pavadinimą, veiksmą procese ir kokia sistema tame veiksme yra naudojama. Tai vienoje vietoje galima susipažinti su visa informacija apie tai, kokios sistemos, kokie įrankiai, kokiame procese ir netgi kokiame proceso žingsnyje yra naudojami.
Visos duomenų lentelės atsinaujina atnaujinus informaciją architektūroje. Tai jeigu mes pasidarom kažkokią tai ataskaitą ir, sakykime, pasikeičia kažkur naudojama sistema, taip pat ir ataskaitoje ta informacija atsinaujins ir bus aktuali ir matoma visiems vartotojams. Adonis skaitytojai lygiai taip pat per naršyklę jungiasi su savo vardiniais prisijungimais prie Adonis ir sistema atpažįsta vartotojo vardą ir pateikia pagrindinį langą, kurį pats vartotojas gali pasirinkti, ką nori matyti pagrindinėme lange. Tai čia šiuo atveju yra pateiktas stambiausias procesų architektūros vaizdas, iš kurio galima pasiekti procesų architektūrą. Bet taip pat kiekvienas vartotojas turi savo individualizuotą darbastalį MyBPM, kuriame yra būtent vartotojui aktuali informacija. Tai vartotojas gali matyti, kokios Adonis rolės yra jam priskirtas. Tai aš kaip darbuotojas esu ir projektų vadovas, ir procesų savininkas, ir pardavėjas, ir kitos rolės. Ir matau pagal savo priskirtas rolės visą procesų sąrašą, kuris man turėtų būti aktualus. Taip pat, kadangi rolių turiu daugiau negu vieną, galiu prasifiltruoti ir pasižiūrėti, kur aš dalyvauju kokiame procese, kaip, pavyzdžiui, pardavėjas. Tai iš karto susiaurina tą sąrašą ir pateikia tik tais tuos procesus, kuriuose dalyvauja pardavėjas. Iš šio sąrašo galiu spausti ir atsidaryti procesą, susipažinti su jo diagrama ir taip pat galiu komentuoti, užduoti klausimą, pasiūlyti idėją komentarų skiltyje. Adonis taip pat turi ir procesų tvirtinimo funkcionalumą. Tai sumodeliavus procesą pirmiausia reikėtų pasitikrinti, ar yra nurodyti už procesą atsakingi asmenys, tai yra procesų savininkas ir už metodinę peržiūrą atsakingas asmuo. Ir tuomet, norint pradėti tvirtinimo procesą, spaudžiam release ir pirminiu etapu siunčiame į metodinę peržiūrą. Tai yra galimybė kiekviename veiksme įrašyti komentarą, spaudžiame OK ir už metodinio proceso peržiūrą atsakingas asmuo gauna elektroniniu paštu pranešimą ir savo control and release lange mato, kad yra pateiktas vienas procesas metodiniai peržiūrai. Tai peržiūrėjus tą procesą ir jeigu jis atitinka visas proceso aprašymo taisyklės ir tinka organizacijos procesų architektūrai, galima atlikti du veiksmus, tai yra atmesti procesą arba toliau siūsti jį peržiūrai procesų savininkai. Tai šiuo atveju taip ir padarysim. Procesas yra siunčiamas tolimesniam tvirtinimui ir lygiai taip pat proceso savininkas taip pat elektroniniu paštu gauna pranešimą ir savo control and release lange skiltyje under business review mato procesą, kuris yra pateiktas tvirtinti. Lygiai taip pat yra dvi galimybės - arba atmesti, arba išleisti, papublikuoti, patvirtinti procesą. Paspaudus release taip pat yra galimybė įrašyti kažkokį papildomą komentarą, jis lieka proceso kortelės istorijoje ir galutinai patvirtinus procesą jisai tampa užrakintas ir matosi, kad pasikeitė jo versija, tai šiuo atveju procesas patvirtintas pirmą kartą ir jisai yra įgijęs pirmą versiją. Norint vėliau atlikti kažkokius tai procesų pakeitimus, yra kuriama nauja šio proceso versija ir atliekami tam tikri reikalingi pakeitimai, kuriuos užbaigus, suderinus, vėlgi galima patvirtinti lygiai tą pačią eigą, kaip kad rodžiau prieš tai.
Ir tuomet procesas atsinaujins, pirminė jo versija bus automatiškai suarchyvuota ir atnaujinta versija taps versija numeris 2 ir atsinaujins tiek procesų architektūroje, tiek procesų sekos diagramose ir visur, kur tik yra panaudota sistemoje. Adonis 17 versija jau turi ir dirbtinio intelekto funkcionalumus, tai galima naudoti dirbtinio intelekto asistentą tiek modeliuojant, tiek analizuojant sumodeliuotus procesus. Tai pirmiausia, pasižiūrėkim, kaip yra modeliuojamas procesas. Tai reikia susikurti tiesiog tuščią naują proceso diagramą, išsikviesti AI asistentą, pateikti užklausą apie procesą, tai užklausa gali būti tiek visiškai bendrinė, kaip šiuo atveju, tiek ir su daugiau detalių apie tai, kaip procesas veikia organizacijoje. Galima nurodyti, kad pridėtų rolės, pridėtų aprašymus proceso veikloms ir sugeneruotų procesą. Taip, tai turim, iškart pasiūlo mums ir pavadinimą proceso, kurį be abejo galima pakoreguoti ir sudėlioja proceso diagramą su priskirtom rolėm ir pridėtais proceso aprašymais. Tai yra iš karto nuoroda, kad procesas yra sugeneruotas dirbtinio intelekto pagalba, bet vėliau vartotojas, turėdamas jau tokį pirminį juodraštį, gali visą informaciją koreguoti, keisti ir patikslinti pagal organizacijos specifiką. Taip pat yra galimybė ir analizuoti sumodeliuotus procesus, tai procesas gali būti sumodeliuotas tiek žmogaus, tiek dirbtinio intelekto asistento pagalba ir galima užduoti klausimus. Taip, tai tiesiog užduoti bet kurį rūpimą klausimą susijusi su šiuo procesu ir dirbtinio intelekto asistentas pateiks savo įžvalgas.